Labai krypdžio, labai nemalonu man. Tu neturi gyvenimiškos patirties, tu neturi sceninės patirties, tu neturi rašymo patirties. Ir kai tau reikia tokį tempų dirbti, tu galiausiai susivarai. Me too you. Skaunus batonėliai prašė pasakyti nuo šitą nuomonę, tai paragavau šiandien pirmą kartą, prisipažinsiu. Kaip sakė, tinka ir smaližiam, ir sportininkam. Šiuo metu ir daug sportuoju, ir valgau saldumynų, tai man čia yra tobulas dalykas. Sorry, kad pilna burna šneku, nes negaliu nevalgyti, kai šalia padėtos. Yra, kaip sakiau, sportuojantiems proteininiai batonėliai, ir avižų batonėliai yra, ir visokiausių kitokių yra tikrai labai skanus dalykas. Labai mėgaujas ir pirksiu dar. Pirkite ir jūs. Ir me too you. Rasite parduotuvėse, žodžiu, visur yra pilna jų. Ir keliaujame į epizodą. Sveiki visi sugrįžę. Tai yra antras epizodas Atgal į praeitį. Pirmas epizodas, mano manimu, buvo labai vykęs. Gavome daug gerų komentarų, daug peržiūrų, todėl nusprendėme nieko nelaukti ir tęsti toliau. Norime padėkoti labai barui Lineup ir vėl, kurie mus priėmė čia filmuotis. Sakė, kad priimsiu toliau. Jeigu daug peržiūrų rinksit ir jeigu ateisit čia patalus išgerti nealkoholinę. Man teko neseniai perskaityti, kad stand-up komedija visą laiką praeina tam tikrus etapus. Pavyzdžiui, vienas iš etapų, nesvarbu kokia tai būtų šalis, yra humoro vagimas, turinio vagimas. Ir nebijokit, tai nebus tas žmogus, apie kurį galvoja šiandien svečias, tik bus žmogus, kuris yra labai prieštaraujantis humoro vagimui, tai yra teisingai. Paulius Ambrazevičius, žmogus, kuris labai daug prisidėjo prie Lietuvos humoro augimo, galbūt jau netgi 10 metų daro atvirus mikrofonus, kuriuose drąsiai galima sakyti, užaugo ne vieną kartą komikų. Tai yra žmogus, kuris gali sakyti drąsiai pakeitė mano gyvenimą. Ir tikrai jis yra dažnai pakritikuojamas, dažnai galbūt neįvertinamas, tačiau jo indėlis yra labai didelis stand-up komedijoje ir... Čia dabar atsiras Paulius. Aš kai šitom įdomu ruošiuos, tai aš dabar visą galėčiau pasakyti istoriją, aš kaip ir tu vos ne metais, tipo, kada kas vyko, kada kas kur buvo. Nes... Tai aš galiu pasakyti, pirmas filmavimas 2009 gruodžio 16, pirma laida 2008 gruodžio 16, pirma laida 2009 sausio 5, antra sausio 12. Nu ir tada kas. Aš kaip paklausiu, tam gal gali atsiųsti sąrašą, kas dalyvavo, iš karto visą. Nes aš kažkada, gali būti, kad per pirmą karantiną, kai buvo labai daug laiko viskam, galvoju, blemba, reikia tiesiog pereiti per visas laidas ir susirašyti, kas kur dalyvavo ir kas kiek buvo, nes nu, kažkur gal tai pravers. Įdomu, ir šiaip įdomu. Knygą ateitie apie Lietuvos humorą. Nes aš, pavyzdžiui, aš galvojau, aš tikrai nuoširdžiai galvojau, kad aš dalyvavau dviejose filmavimuose ir mane rodė keturiose laidose. Aš dalyvavau trijose filmavimuose ir mane rodė šešiose laidose mažiausiai. Jo, nu tai... Nes aš keturias iš torentų prasisinčiau ir dar dvi buvo YouTube'ai, tai jo, šešias. Tai va, tai irgi, kur aš net buvau užmiršęs ir pats savo galvojau, kad taip yra. Tai... Ir beje, aš labai greit atsirašiau iš humoro klubo telikę, nes supratau, kad nieko man nebeišeina. Jo, man atrodo, kur jau berods paskutinis buvo pasirodymas. Kur tu jau sakai tiesiog, kad jau adresinai, kad tau jau reikia to materialo, kad, ne, nu, kad jau čia tiesiog ten kažką ieškau internete, tipo, pats citavai ten kažkokius anekdotus, man atrodo, tipo, kad paprikolinė iš to, kad jau tipo, cituoji kažkokius bairius. Tipo, nu. Jo, nu, tai buvo tas, kur labai, blemba, come on, 22 metų neturi patirties gyvenimiškos vapšė ir bet kuris jaunesnis negu 30 metų komikas, kuris bando kažką kalbėti iš gyvenimiškos patirties, tai jisai nichuja nieko nesupranta. Ir 35 metų kaip komikas irgi dar tikriausiai nieko nesupranta. Bet tu neturi gyvenimiškos patirties, tu neturi sceninės patirties, tu neturi rašymo patirties. Ir kai tau reikia tokį tempų dirbti, tu galiausiai susivarai. Aš tai dabar žiauriai stengiuosi vengti tokios kažkokios socialinės kritikos ar kažko tais per bairius, nes žinau, kad aš nežinau dalykų. Tiesa, nu... Bet čia, nu, ta prasme, tu labai adekvatus esi, tai tas yra gerai, kad tu supranti, kad kas ten yra, nes, pavyzdžiui, aš negaliu, kai ten koks nors, nežinau, 20-21 metų bičias pradeda apie kažkokius santykius giliau ten juokaut, gilintis. Žinai, aš turiu to bairį, man patinka labai jis, kad tu negali tipo, juokauti apie tokius dalykus, kad tu nesimoki šį mokėjęs gyvenime. Tipo, labai politiką. Šitas yra, aš citavau tavo bairį apie tai, kaip sumoki mokesčius ir pradedi žiūrėti į plyteles, nes čia yra labai, labai tikslu. Nes man iš tikrųjų taip buvo, aš tipo, susimokėjau ir aš pradėjau, grinai išėjau iš tavo MAI, aš viskas, aš jau galvoju, moku mokesčius, dabar galiu prisipisinėti prie dalykų, jau kitai pradėjau žiūrėti. Ir bairius, kai rašiau, tipo, jau kitai pradėjau galvoti, ai nebepisipiruoti, nes nieko nesprantu šiandien, jau kitaip čia. Tai labai tas, labai faina ir labai smagu matyti, kai auga komikai, pavyzdžiui. Man labai, labai faina, kaip Klajumas augo kaip komikas, nes jisai pradėjo irgi, pradžioje ten būdavo visokių tokių, nu, ai, kur, nu, dar biškį per jaunas, bet jis
kažkurio metu, bet jau čia senokai, jau kokie, nežinau, 4 gal metai, jis pradėjo labai, žinai, kaip act your age, kur pradėjo taip kalbėti, taip elgtis ir taip supras dalykus, man atrodo, kaip tokio amžiaus. Ir dabar jisai, kai auga, nu, jie tampa dar gilesni ir labai, labai tas yra fainai. Man šiaip jau, ir man atrodo, taip turi komikas auga. Jo minčių dėliojimas labai toks, ir dabar labai gražus toks, tapo labai... Jo, jis labai, labai šiaip, man žiau, turbūt kieno progresą man smagiausia yra stebėti ir žiūrėti kaip ir ne tik kaip komikas, bet kaip ir... Lema, aš kaip senas, visiškai pirdala, bet kaip ir žmogus, kaip užaugo, tai klajumas, nes jis labai, labai, labai... Visam pakėm užaugo, ne? Gaila, bet viso. Norėčiau pakviesti žmogų, kuris paneles renkasi ne pagal jų grožį, apimtis ir protą, o pagal lytį. Paulius! Lema, tas džemperis, ta Maikė. Maikė iš Amerikos, beje. Kambariokas parvežė. Darbininkai vamzdynus taiso kiek mažadžiai. Stovi kokie 7 darbininkai. Vamzdžių krūva, ten kažkas sungimas. Kiek mažadžiai labai jokinga iš karto. Nu, Lema, aš žinau, kad aš nervindavau operatorius, nes aš labai taip vaikščiu dabar ir nežinau kodėl. Jaučiu dėl to, kad žiauriai jaudinausi gal, nes iš viso čia... Čia, man atrodo, tavo antras būtų, turėtų būti, ne, palei viską. Tai čia mano yra gyvenime koks 7 kartas ant scenos iš viso. Aš sakau jūs tai, kad, žinai, aš 5 metų bijau lipto, jūs čia pirmoji rodai dainavai, blėt, ant scenos. Ne, čia, o, Markė. Šiaip kas dar keista, kad, nu, Mikutavičius heklindama visą laiką ir tavo eina per pirmą, tu nekreipi dėmesio, per antrą jau kažką atsakė jiem, per trečią sakai, Marijonai, taip pat nebešokė mano bairius. Augas sparnai. Smoka latgai ir tiesiog ta daina taip įsiskverbė į mūsų pasąmonę, kad aš nebegaliu pasakyti, atsakyti į klausimą atsakymu galbūt, nes tada kažkas visada jaučia pareigą pratesnų. Mes peržiūrėjom su Mantu vakar. Va, čia jau yra tavo 4-5 laida, kur visiškai kitoks jau dabartinis Paulius. Bramba, bet rimtai kaip jaučiasi. Ir tipo kalbėsi, na, iš vis da viskas per porą mėnesių. Ir matos, kaip tavo ramus toksai kalbėti, tipo viskas jau, žinai. Entuziastingai priėmiau šitą jų skambutį, aš net sukūriau tokią skanduotą iš dviejų dalių, tai yra 1, 2, 3 prostatos vėžys. Antra dalis yra 3, 2, 1, nenori jo nei... Šitas visai geras bairis. Kalbėsiu apie savo laisvalakį, nes mano laisvalakio labai didelę dalį užima koncertai. Aš labai mėgstu nueiti į koncertus, aš negaliu pinigų benzino, aš tikrai važiuoju ten. Nu, čia iš esmės buvo vienas kartas, kai buvo Metaliko į Rygoj. Aš tik dabar pradėjau suprasti, kai į koncertus pradėjau eiti. Nu, tipo, nes jisai... Aplenkiau laiką, bišiai. Aš pradėjau studijuot, brolis dar mokėsi mokykloje, mes rašėm blogą kartu. Žmogus turintis ką pasakyti, man atrodo, nebėra jau tų įrašų visiškai. Norėjau galvoti, ar gal... Man atrodo, kad jau nebėrasit. Ir šitas bairis, jisai iš pradžių buvo blogo įrašas tiesiog. Ir kažkuriuo metu, nes čia jau kažkurie vėlesni pasirodymai, aš pradėjau galvot, nu, ta prasme, kai reikia turėti turinio, aš galvoju, ką aš esu savo faino sugalvojęs iki tol, ką aš galėčiau papasakoti. Ir pagalvojau, blema, šitas įrašas visai geras. Ir šitas irgi, man atrodo, visai kaip bairis toks, nu, tipo, aš dabar galėčiau jį pasakoti, gal kažkiek kitaip pasakoti, bet daug dalykų suspausti, ne, gal truputį daugiau toks. Jo. Nu, tai, žinai, dabar jau žinočiau, kaip rašyti, tada tai mesgi nieko nežinojom, mes ten visiškai... Tai šiaip tada užlipdavot, papasakot bairį, viskas, tipo, kito. Jo. Man nesavokiamas dalykas yra, kur, tipo, parašai, išmėtė, kur... Tai iš viso mes kažkurio metu jau prasimušėm, kažkurio metu pradėjom, padarom filmavimas trečiadieniais lygtais vykdavo. Ir tada ketvirtadienį, penktadienį varom su ta pačia programa gyvai pasirodyti. Ten Kaune, pavyzdžiui, Klaipėdoj. Kad ko greičiau, ne? Jo, ir tada pirmadienį išeina laida ir mes būnam jau kažkaip tą. Ir man atrodo, aš iki šiol pykstu, man atrodo, mes tikrai neišnaudojom viso finansinio potencialo, kurį turėjom, nes tikrai pradžioje nu, žiauriai visi žiūrėjo ir tikrai būtų ėję daug dažniau, negu kad mes turėjom gyvų pasirodymų. Nu, tai aš nežinau, pavyzdžiui, aš kada buvau 8 klasėje, dar prisimenu, nes dar ne gimnazijoj, tai... Nu, nežinau, mes po pirmos laidos iki kitos savaitę kalbėjom apie, tipo, apie humoro klubą. Parodijavom, tipo, kas ten buvo, žinai, tai ir po antros lygiai taip pat, ir po trečios, žinai, tipo, kad savaitę kalbėdavom žmonės. Ten, jo, kažkaip tas buvo visai, nes nu, čia buvo labai, labai naujas dalykas ir visiems labai įdomus. Ir kai toks, nežinau, toks šiek tiek po pirmų kelių laidų, ypač jaučiu su, aš nežinau, kurioje laidoje buvo Ašrokas Žilinskas, bet man atrodo, toj laidoje sprogo humoro klubas kaip idėja. Jo, tai ir tokia šipėlis humoro, tas Rokas Žilinskas ir tavo ten ir Katlerio, ties su knygnešiu buvo irgi labai... Tai aš atsimenu tą,
Roką Žilinską, mes pirmas gal net kelias laidas mes žiūrėjom pas Justiną namie. Ten buvo jo tėvai, tėtis amžinatilsį, mama, sesuo buvo dar. Dar Lietuvoje, dabar vėl grįžus į Lietuvą, tada ten kažkokių draugų, žodžiu, mes visai su Hebra žiūrėjom ir mes, man atrodo, pažiūrėjom pirmą gal laidą, gal antrą ir po jos pasakė Justinas kažkokį tokį bairį ir pasakė, tą, žinai, pavaizdavo Roko Žilinsko irgi amžinat, lemo, kiek mirė žmonių yra nuo tų laikų. Kaip senelį kartu. Jo, arba tėvai, žinai, kur tas amžinatilis. Ir jisai pasakė tą, aš Roko Žilinskas ir mes visi labai pradėjom juoktis ir aš manau tikrai mes drąsinom Justinai, daryk šitą sceną, nes labai juokingai ir gerai išeina. Ir jis tada tiesiog išdirbo tą bairį. Ir kas man dar užkrivo, kad aš pamenu, tuo laiku visi žvengdavo iš tavo aprangos, kad tipo nemokai rengtis, bet visi blogai rengdavo. Be visi. Be prasme, ne vien... visą laiką tau. Ne vienas gerai, ne... Katleris buvo su fucking kažkokia... Fulės Maikė. NFL'o Maikė buvo su Italijos Fulės Maikė. Come on, mes visi taip pat rengiamės. Bet bairį apie tave eidavo, kad tu nemokai. Jo. Kažkok nežinau, kažką nesu. Ir čia yra įrodymas, kad su akiniais tikrai geriau netrodžiu. Simpatijas laimėjo, jis gali šaukti. Jūsų kaiminai jūs vadina žirgo galvom. Jūsų šalis... Čia buvo vasara, tarp kitko Liepos mėnesį. Jūsų šalis po kokių 8 mėnesių stengsis iš kažkur gauti paskolą, kad galėtų nebankrutuoti. Krizė aktualu, labai aktualu. Kai einu į koncertą, aš pirmiausiai pastebiu tokius žmonės, kuriuos aš vadinu profais. Jie ateina į koncertą kaip į darbą. Aš dabar esu profas konsuose, bet... Nes garsistas tikrai savo pasidaro gerai. Jie atsistoja ta tokia profo poza. Ir dažniausiai jų yra du ir jie per visą koncertą, jie praktiškai neklauso atlikėjo, jie žiūri, kaip jie groja ir kritikuoja. Mes turim net dabar su draugais tokį bairį, kad mes stovim konsuose kažkur gale su alaus bokalu ir daugiausiai ką darai, tai va taip. Ir būtinai jie turi per pačią dainą, kol skamba muzika, ten šaukti vienas kitam, pažiūrėk ten šitas trečiam takte netokį. Bet čia labai, labai jaučiasi, kad aš kokį gal antrą kartą pasakoju šitą visą dalyką, nėra labai ritmo. Daugiausiai, ką mes darydom, tai mes tiesiog pasirepetuodavom ten kažkada susitikę visi. Kas nėra labai gerai tarpusavį. Labai blogai, blogiausi dalykai buvo, kur ten stovi prieš dar 5 komikus pradedančius ir pasakoju savo bairį. Studentų atstovybės komitetų nariai. Niekas jų nemyli, niekas jų nemėgsta, dėl to jie į koncertą eina vieni ir jie eina tiesiog pasitūsinti ir save parodyti. Ir jie ten, jiems nesvarbu, jie dainuoja, nors neturi visiškai klausos, jie šoka, nors visa salė šoka taip, ar aš nešaunuoliu šoka taip. Tikrai istorija, tikrai esu matęs, kaip vienas bičias per podį, per politologų dienas, beje, taip šoka. Tai buvo kartą, aš tiesiog einu gatve, prie manęs prieina toks apšepęs, nesiskutęs, mirdantis žmogus, kurie, kai kurie vadina bomžu. Aš nevadinu jų bomžas, tai yra įžeidžiantis pavadinimas. Aš juos vadinu dinamiško gyvenimo būdo propaguotojais. Lemba, kaip yra bomžai nejuokingai ir kaip visi savo karjeros pradžių turi praeit bairius apie bomžus. Man atrodo, čia ir baigėsi mano. Gal dar turėjo kokį vieną. Taip pat šita lėlė turi tokį patogų dalyką. Čia ne trečia koja, kaip daug kas galvoja. Taip. Čia yra galima ją va taip laikyti. Visai buvo pamirščias, kad taip. Modesto nedarysim, nes nebūtų už ko paimt. Klasika rifinė ant kitų kolegų penių dydžių. Kaip, pavyzdžiui, Mantas nežino, kas yra butaforinis, ir jis visą savaitgalį bandė kokį nors situaciją pritaikyti žodį butaforinis, tikėdamasis, kad jisai ten... Čia tikra, ne? Čia yra tikra situacija. Kas irgi matas, kad jūs, tipo, per savaitę turit bairis parašyti, nes, tipo, apie praeitą savaitę pasakojat, kur važiavot, ką darė, tipo, nu... Jo, labai. Nu, tai tas ir buvo, turbūt, sunkiausias dalykas, kad tu tiesiog, kas 2 savaitės mes filmuodom, bet po 2 laidas iš karto, nu, tai tu rašai 2 savaitės... 15 minučių bairių. Mažai kas atsimena, kad tada savo autobiografinę knygą Išlikti žmogumi išleido toks vienas labai labai gerai žinomas kaunietis. Išlikti žmogumi? Va, čia žiūrėk. Ir ponas, jūs iššokat į mano pokštą. Aš jūsų pokštas nešokau. Nidėjo, bet jis kokius tris kartus jau prieš tai buvo. Blama, jaučiau jau autoritetą. Labai šį fainą būdavo su Marke dirbt. Ir dabar šnekėjom su Bartuševičium, kad apsisuko humoro klubo ratas, kad vėl kažkas iš humoro klubo dirba su Marijum Mikutavičium. Išlenda ir gazdina kaimą, prašydamas lašinių ir degtinės. Bet aš manau, kad jis iš tikrųjų kokioj Maljorkoj, Menorkoj, arba kurie nors dar... Kiek dažnai rodė publiką, kad aš atsimenu veidus publikos, tipo, žiūrėdamas, tipo, nu... Jo. Ne tik, kad pažįstu, bet tiesiog atsimenu, kas kada ten maždaug buvo, nes tie patys žmonės dažnai eidavo. Jo, šiaip labai kartodavos iš tikrųjų žmonės. Ir būdavo tokia
legenda, aš nežinau, kiek jinai yra teisinga, bet ateidavo kažkokie visai svarbus žmonės ir jie prašydavo, kad galėtų gal atsistot kažkur prie baro, nu, kad nesimatytų, kad neužkabintų kamerą. Susuka mano protą tas klausimas, kodėl sūnus Henrikas, kodėl tėvas, atsiprašau, Henrikas pavadino sūnų Enriku? Ar čia tas pats, kas mano tėvas ir Remigijus mane pavadintų Emigijum? Arba aš savo sūnų pavadinčiau Aulium? Čia yra mano humoro legacy. Vienintelis dalykas, kurį jaučiu kada nors atsimint. Henriko sūnus bus Enrikas? Enriko Rikas, Riko Ikas ir taip kažkur kokiai septintoj kartoj atsikratysim šitos garbingos giminės. Aš šitą papasakau ir man po kelių savaičių bičiulis atsiuntė eilėraštį apie Staliną. Labai, nu tipo, Stalin, Talin, Alin, Lin, In, žodžiu, labai panašių principų padarytas. Visi žino Alano Chošnau. Jis yra nepakartojamas. Ir vienas dalykas, ką jis moka, tikrai tai nėra tikrai dainuoti, tai yra juoktis. Ir jis moka tikrai labai gerai juoktis. Jis juokiasi taip... Čia, jis savo juokus... Kuri labai, žinai, pradžioj ieškai, ką tu gali daryti, iš pradžių bandžiau kažkiek paparodijuoti žmonės. Bet nu, nebuvo blogas bandymas. Ne, nebuvo. Buvo viena laidoje, tipo, kur tavo, tu pasakai jau ten pusę savo intro, tipo, žinai, jau, ir nika tavęs neparodė, publiką rodo visą laiką. Kol tu įėjai, tipo... O, Justino mama. Ten buvo Justino mama su Justinu. Ir tada Alano veidas keičiasi, jis šiepiasi ir viskas, kas lieka iš interviu, būna. Dabar jis kažkaip biškiai pabėgo nuo šito, kad nebeprikolinė iš to jokoje. Dainas, kurios yra tokios liūdnos, kad jas klausydamas verkia Andrius Mamontovas. O dainos yra paprastutės, banalutės, lėkštutės, trys akordai, ta pati melodija ir nieko ypatingo. Žinot, žmonės ją skirtingai reaguoja. Pavyzdžiui, Darius Užkuraitis, muzikologas, sako, ji neiš jo pasaulio. Marijonas Mikutavičius, Modesto asistentas, sako, ji nuostabi. Žinot, ką aš sakau? Jinai už... Aš negaliu jos pakęsti. Ir man žmonės dažnai sako, Paulius, tu kritikuoji, tu negali pateikti konstruktyvos pasiūlymo. Aš šį kartą pasiruošiu konstruktyvų pasiūlymą. Paulius, čia yra visiškai iš Puklevičius ir Durkteinio išmoktas dalykas. Alina Orlova, be muzikos. Jinai galėtų, pavyzdžiui, dirbti futbolo bėsbolo klube Kaunas. Taip, kreipiasi tiesiog neto linksnį visai, ne? Jo, va kaip bai. Futbolo rungtynės, jinai atsistoja prieš Lampa. Septynių žiūrovų minę. Tie hipotetiniai. Pasiima klepą, tai pakabinama. Ir jinai dainuoja. Mūsų komanda žaidžia Brazilas. Ledės ma, ledės ma, ledės, ledės ma, ledės. Vienas geras bairis. O, labai cringe, labai nemalonu man klausyti ir žiūrėti šitą bairį. Žinai, kas ir, tipo... Ir beje, šitą bairį Katleris jam žiauriai patiko, jisai paskui pasako kažkada, pakankamai nesinei, kad sako, man labai įstrigo tas tipo tavo. Žinok, visiems įstrigo, man žmonės aš nieko bet nepamirščiau. Bet būtent apie ledės, man, nes jisai tipo fulę domisi, žinai, bet man čia yra cringy as fuck. Ir tarkime, Alina Orlova ateina pas šeštokus, atsisėda prie pianino, nes muzikos kabinete specialiai viskas surinkta. Ir jinai... Nesimylėkit be apsaugos, gonore, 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 gonore. Man atrodo, šita buvo idėja į anonsą, ne? Gal. Man atrodo, kad anonsė buvo, kad jis dinavai. Ir čia net, čia labai blogai šitoje vietoje yra tas, kad čia net rimavimas yra blogas. Nu, bet jėkinga. Tuo metu gal turėjau tokį dalyką, gal dabar jau nebėra tiek likę. Man labai nepatinka tie tokie susireikšminę, labai kūrybiški, meniški žmonės, kurie visi klausė jos. Ir man tuo metu buvo, nu, blemba, čia nėra taip gilu, tikriausiai, kaip jums atrodo. Ir, man, ir čia beje yra iš mano paties pirmo pasirodymo. Kai dar gyvai tik tai pirmą kartą lipau ant scenos ir aš turiu tą video, aš darau šitą patį bairį ir kas yra įdomu, mes po kokių 10 metų nuo šito filmavimo, tai kokiais 18 ar 17 metais dalyvavom vienam renginys su Alina ir važiavom po to kartu į Vilnių, nes renginys buvo Kaune ir labai smagiai pakalbėjom, pažvengėm viską, bet nelietėm šitos temos, nes aš nežinau, gal jį neatsiminė, kad tai aš, o man kažkaip, gal net nežino, man kažkaip gėda gal buvo, bet nu, tipo, labai fainai susibendravom, pažvengiam, tai toks keistas buvo dalykas, bet šitas,
Ir dar vienas dalykas, kas pasikeitė, tai niekas nebegalvo, kad Stano gėjus yra. Nes visai tam visi prikolino, kad, nu... Aš for a fact žinau, kad Stano yra homofobas. Jo, tai ir labai tipo rimtas, kur man yra pasaka, kur aš gal pasakoju tau kažkada asmeniškai, kad vienoje laidoje jisai esą anot mano šaltinių ir galbūt tai yra gandas, tik tai galimai jisai sakė, kad nesės po Simonkojo į tą pačią kėdę, nes, nu, žinai... Kas yra labai keista, žinai, nu, kaip Stano atrodo elgės ir panašiai, tai dainas jie... Viskas tvarkoja čia, nenori gėjų žaisti. Linkėjimai Stano vis dar esi šiukšlė. Lietuva visa, mes apipinom. Maksima. Ačiū. Labai manas toks rock'n'rollas, pavyzdžiui, pas tave, žinai, kur, tipo, toks, kur kaip sakai, ieškai, toks, kur, nu, nežinai, va, ten padinuoji, mėtas, bėgioji, toks, nu, tipo, man tai ir žavu yra, tipo, kad, žinai, kad, va... Bet, žinai, gal tai žavu, bet nėra gerai, kai tu savęs ieškai prime time telike. Tai aš, nu, aš visada sakiau visiems, kas ten klausdavo, kad, nu, mes per anksti išėjom į teliką ir galiausiai tai pakišo mum koją. Bet kaip startas, tai buvo visiškai aфиgenas. Aš manau, kad be teliko humoro klubas gal Ne, manau, kad nebūtų toks, kaip tapo dabar. Ir man atrodo, kad daug žmonių dabar tave iki dabar atsimena va, tokį. Ir žiauri gaila, nes tai tikrai nebuvo geriausia mano versija. Aš labai tikiuosi, kad dabar nėra geriausia mano versija, kad jinai dar ateity, bet nu, gal dabar jau išsivaduojat, bet tikrai būdavo dar kokiais ten 2-16, jis galvodavo, kad taip atrodai, va taip pat. Jo, aš įsivaizduoju, bet ai, kažkaip nežinau, aš vis tiek apskritai mano toksai požiūris, kad tipo, nu, aš labiau į save žiūriu kaip į live komiką ir man yra gyvi pasirodymai svarbiausia, kas ten yra koks nors video mano, tai buvo, nebuvo. Geriau, jeigu jau tikrai norit pažiūrėti, kaip komikas juokauja, nu, tai jis niekad nepatirsi to iš specialo. Tai eikite gyvus geriau pasirodymai. Tai daug kas dar galvoja, kad dabar su akiniais turėtum būti. Jo. Aš nuo be akinių esu... 7 metai kokie šeši, ne? Nuo 2014. Jo, man atrodo, 2014 man padarė operaciją, tai 7 metai. Nu, dar nėra daugiau be akinių negu su akiniais gyvenime, bet... Ok, tai ačiū, Pauliau, labai ačiū. Dėkui, ačiū, blemba. Sutikai pokrindžinti. Iš tikrųjų, žiauriai gėda žiūrėti šituos savo senus bairius, nors ir aš, pavyzdžiui, tuos bairius, aš juos, jeigu matyčiau tekste, aš tiesiog susirašiau senus tekstus, tai jie būtų man vis dar juokingi, bet kai aš pamatau, kaip aš juos papasakau, tai jie yra gerokai nutolę nuo geriausios versijos, geriausio variantos. Kai tik mes žiūrėjom savo Open Mic'o 4 metų senumo video, mums ten pizda, kaip, nu, viską nori keisti, čia yra 12 metų. 12 metų, jo. Čia tarsi, kur 3 kart dar daugiau, tipo, čia dar buvo, mes jau augom žiūrėdami jūs, tipo, žinai, jau mes jau turėjom kažkokį atspirtį, jūs tipo, turėjot, ką, Orlauską, ten tos visus... Tai mes tuo metu, aš tikrai jau siūsdavausi iš torrentų stand-uperius, tai buvo pagrindiniai turbūt Jimmy Carras, visi tuo metu žiūrėjo, tada Russell Petersas jau irgi buvo visiškai taip pakilime, tada aš dar žiūrėjau Izzard, tada žiūrėjau iš tokių rimtesnių Moranas man iki šiol yra turbūt vienas mėgstamiausių ever komikų, jo tokių biškį atsirasdavo, jų dar nebūdavo YouTube tiek, kiek dabar yra, bet tiesiog kažkaip rasdavo vis tiek tos komikų. Karlinas be abejo, Karlinas buvo ten, žinai, 3 metai miręs tik tai jau, bet jau tapęs legenda ir panašiai. Tai Karlinė tuo metu visi citavosi ir dėdavosi kaip vos ne kaip filosofo ant tavo kovido, nes dėdavosi. Bet jo tie paskutiniai keli stand-upai, pora tikrai yra žiauriai gerų, kur jisai ten HBO ar FX'ui padarė, kuris tiesiog su juodu golfu ir juodom kelniam ir tiesiog pasakoja. Ir va ten tu supranti, kad žmogus gali kalbėti apie gyvenimo patirtį, nes jam yra ten, nežinau, 7 ar kiek metų. Tai va, Bet žinok, mes su ko kalbėjom, ar su Antanu, man atrodo, kad mes prikolinom, kad tu būsi Merk Meronas. Taip, kad... Šiaip aš irgi, aš dabar nesenai tik pradėjau, atradau jį pernai per karantiną knygą, skaičiau kelias jo. Jo, tai va, aš atsimenu, tu man rekomenduoji tas knygas, aš tų knygų neskaičiau. Žiauri geras, tas Attempting Normal, man atrodo, yra koks nepa. Jo. Tai, kažkaip tai vadinasi. Tai ta citata, kur tu išrašai, aš turiu Google Keep'ą, kur tiesiog rašausi ir idėjas ir viską, ir jinai yra viršui pripininta ir aš kartais ją perskaitau. Kad... Aš kai pradedu abejoti tais dalykais, tiesiog perskaitau iš naujo ir tada... Nes ta citata yra, kas žiūrės turbūt nežino, kad tipo esmė yra tokia, kad kai kurie iš jūsų galbūt niekad netapsit gerais komikais, gal kai kurie esat jau great comedians, bet nu tipo
čia nėra, nėra, nu, nereikia vis tiek sustoti, nu tu vis tiek kažką vis tiek jaučiu pasieks ir mane labai įkvepia. Tas eiginė, kur tada sako, aš nuėjau tipo, tam garaže pasikarti, bet galvoju ten podcastą. Podcastą daryti, jo, labai toks, labai hitina stipriai, nes toks, nu, labai, nežinau, stiprus vaizdas. Ir ten po poros metų Obama atėjo pasirašinėti, nu kur žinai, va, toks... Bet aš bandžiau jo klausyti podcastas, tai man apskritai tas amerikietiškas podcastų toks ilgumas aš negaliu. Man tiesiog, man valanda 30 yra turbūt optimalu ir jeigu jau ilgiau, tai aš irgi nebegaliu klausyti. Aš dėl to Bilbaro mėgstu labai podcastus, nes ten valandą, 9 minučių būna ten dar muzikos, paleidžiasi šiaip paklausyti. Tai taip, man pats tas yra, nes aš negaliu ten irgi Joe Rogano išklausyti 3 valandų. Aš turbūt vienintelis Rogano, kur klausiau visą tai su Musku, ten tą garsų, į kur ten Muskas užsirūkė jointu. Okay. Yra kitas dalykas, aš pavyzdžiui, Modesto pasirodymų iki šiol negaliu žiūrėti, nes nu, tiesiog per liūdna ir aš bandau žiūrėti ir pradedu verkti ir man atsiuntė Domas vieną pasirodymą, kuris nebuvo telkę, bet kuris buvo nufilmuotas gyvai tamstoje ir kur aš su Modestu mes darom tokį bitą dviejų žmonių ir aš tą pažiūrėjau kelis kartus ir man buvo žiauriai jokinga ir neapsiverkiau, tai galvoju, kad reikės pažiūrėti tiesiog humoro klubo senus pasirodymus. Tiesiog aš tokia turiu idėją irgi sudėti kažkokį po to laidoje šitoje, gal, nes yra daug tikrai medžiagos ir galima ten, aišku, daug kartimo, nes pasi intropai visi yra, tai jo. Bet manau, kad tikrai būtų verta padaryti jam, ta prasme, kažkokį tais... Apskritai mes dabar, kai buvau pas Pancerovą su Davidonyte, mes šnekėjom apie tą, kad aš toks biškį esu tas, kuris bando išlaikyti atminimą ir vis primin žmonėm, nes aš tipo, per jo gimtadienį visada parašau postą ir per jo mirimo dieną parašau postą ir dabar va kaip tik, aš nežinau, kada šitas išeis, bet gegužės 13 sueina sueina 11 metų, kaip Modestas mirė, tai toks irgi, žinai, irgi, aš jau turiu nusimatęs, ką rašysiu, nes vieną jau žiauri gerą tekstą ištraukiau. Okay. Tai ačiū labai dar kartą. Ačiū. Trečią kartą sveikinu. Kaip mano mama atsisveikina, žinai, kur pagerai kelis kartus. Paėmus kontekstą, kad, tipo, žinai, taip greit reikėjo rašyti viską ir ten pirmi kartai ant sienos ir panašiai, tai, nu, brema, tikrai labai geri bairiai. Bet, žinai, tas dar buvo, kad tu dar nesi daug rašęs, tai tu dar visai daug idėjų turi, žinai, ir visokių bairių.